Gyvūnus prižiūrinčios darbuotojos rankose indas su besiraitančiomis juodvabalio lervomis. Jos jau rytoj bus pakrikštytos širdį sudaužiusių mylimųjų vardais. Juos visą savaitę laiškais siunčia vis dar nuoskaudas jaučiantys įsimylėjėliai. Vardus gavusios lervos, kaip šventinė Valentino dienos vakarienė, bus patiekta surikatoms. Štai ant mano kelių yra aplink jau valgyti pasiruošusios surikatos, o čia inde joms paruoštos, bet dar vardais nepavadintos lervos. Surikatoms tai vieni didžiausių skanėsių, tačiau jų kiekis ribojamas vos po 3 per dieną. Jos suvalgytų tikriausiai tiek, kiek duotumėm, bet gyvūnai tikrai nėra tai labai gerai, nes zoofobai labai baltymingi, o baltymų perteklius automatiškai tiek žmogui, tiek gyvūnui kenkia. Parko darbuotojai sako nesitikėję, kad norinčių kerštauti savo buvusiems mylimiesiems bus tiek daug. Jau dabar aišku, kad surikatos mylimųjų vardais pavadintas lervas turės valgyti kelias dienas. Tarp atsiųstų vardų dominuoja vyrai. Moteriški vardai sudaro vos 10%. Galim padaryti tokią statistiką, kad pačios blogiausios antros pusės yra Karoliai, Mantai ir Nerijai tikriausiai, o merginos tokios nepasižymi, kad būtų kažkoks dominuojantis vardas. Kad tarp vienodų vardų konkreti lerva nepasimestum, kiti įskaudinti buvusių mylimųjų prašė lervoms suteikti ne tik vardus, bet ir pavardės. Atsintė mergina vaikino pavardę, nes argumentuodama tuo, kad pavardė vaikinui yra daug svarbesnė ir mylimesnė nei jo vardas, tai prašė, kad lervą pavadintume būtent pavardę. Darbuotojai sako gavę ir ne vieną prierašą su meilės istorija ir įskaudinusių poelgių. Pagal tai prašė konkretiems vardams parinkti pačias storiausias ar didžiausias lervas. Ir įsiskirimai, ir dvigubas gyvenimas, ir palikti be jokio atsako, tokios žmogiškos istorijos. Parke sutikti lankytojai sako meilėje laimingi ir lervoms vardų net neturėtų. Sako tas meilės, ar turėtumėt kokį, vardą lervai skirti? Lervai? Tai lervą ir vadinčiau. Neturit nuoskaudų meilės fronte? Ne, neturiu. Neturiu, žinok, labai laimingai gyvenu ir gyvenu, tai neturiu ką net pasakyti. Kamelė nėra tokia sėkminga, vardus registruoti gali iki pat Valentino dienos. Darbuotojai sako, turėsiantis tiek lervų, kiek tik reikės. Reporterė Kristina Karlonė, Kaunas.